Nustok apsimetinėti ir pažvelk likimui į akis. Šypsokis. Ne, dar negau leidimo naudoti tą soundtracką filme, bet jo, šiandien paskambinsiu. Jo, susitarsiu. Gerai. Jo, padarysiu. Gerai. Nu, iki. Ką tu šiandien veiksi? Nežinau, bro. Šiandien mūsų filmo castingas, gal ateisi? Gal, nežinau, jeigu išeis. Šiaip tai daug čivelių įsirašė. Betgi, sakė, kad tau patinka vaidinti. Jo. Ateisi? Nu, pažiūrėsiu. Bet rimtai, turi šansą. Pamėgink. Labą dieną. Labą dieną. Aš į castingą atėjau. Labai malonu. Išpildykite šią anketą ir prisėsite tenai. Gerai, ačiū labai. Dar už ką. Graudu matyti, kaip vienas mažas metalo gabalėlis gali nutraukti visas svajones bei planus, kuriems žmogus taip ilgai ruošiasi. Nustok apsimetinėti ir pagaliau pažvelk likimui į akis. Šypsokis. Ačiū. Su jumis susisieksime. Alo. Labas, ką veiki? Nieko, namuose sėdžiu. Nu, supratau. Turėtų iššokį tokią naujieną. Nu. Šiandien pateikė kasimo rezultatus. Ir?